Tęsame laidą Nauja diena. Netrukus pakalbėsime ir apie karo reikalus. Bendraujame su atsargos majoru Dariumi Antanaičiu. Sveiki gyvi. Sveiki. Pradėkime nuo kito reikalo, ne nuo karo aktualijos, bet nuo Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto Lietuvoje iniciatyvos, kad valstybės tarnautojai ir kariškiai lygiai taip pat negalėtų naudotis TikTok programėlė. Europos komisija jau nuo kovo 15-osios pradeda diegti tokias praktikas savo institucijoje. Kiek apskritai tai yra grėsmė tas dabar svarstomas uždraudimo objektas? Jungtinės Amerikos valstijos jau seniai buvo paskelbusios, kad TikTok yra pavojinga programėlė, kadangi galima nutekinti informaciją į Kiniją ir tik to, ką vis dėlto kontroliuoja Kinija. Kalbant apie mūsų ir Europos reikalus, tai be abejo, jeigu žmogus turi tarnybinį telefoną, kuriame yra instaliuota TikTok programėlė, kuri gali sekti tai, ką tu darai ir tu darai tarnybinį savo kažkokias pareigas atlikinėjai, tai be abejo, kad tai yra labai blogas dalykas ir reikia uždrausti, nes tai yra tarnybinis telefonas, kuris privalo būti naudojamas tarnybinėms reikalams ir jame turi būti programėlės tik tai saugios ir tos, kurios būtinas darbui. O jeigu ne tarnybinis telefonas, bet žmogus tas pats? Čia irgi reikia pasižiūrėti, kur ir kada jis naudoja savo netarnybinį telefoną, nes vis dėlto mes negalim uždrausti žmogui naudoti tai, kas yra legalu Lietuvoje. Jeigu tai būtų nelegalu, tada mes galim uždrausti. Tačiau tą telefoną nuosavą su nelegalia programinė įranga neštis į darbą ir tarnybos vietą, tai be abejo, tokiu būdu žmogus sudaro galimybės arba sąlygas tam, kad Kinijos tarnybos slaptosios galėtų stebėti, rinkti informaciją. Netgi paprastas dalykas, kur tuo metu tas žmogus yra. Pavyzdžiui, jeigu jis yra kariškis ir jis yra išsiųstas kažkur tai kažkokią vietą kažką tai atlikti, netgi jeigu jis nesinaudoja, to tik tokio programėlė nėra įjungtis, bet vis tiek, pavyzdžiui, Kinai žino, kad toje vietoje yra vat, Lietuvos vartotojas, tik tokio vartotojas, kuris tuo metu neturėtų tenai būti. Kokia dar informacija gali būti renkama ir kaip naudojama? Informacija gali būti įvairi, nes informacija turbūt yra vertingiausia prekė pasaulyje. Nes kai žinai, tu gali, žinai informaciją, tu jau numanai, kaip reikia elgtis. Tai gali būti ir geografinė vietovė, tai gali būti ir pagaliau asmenis, tai gali būti ir jeigu tik to, kas valdo kamerą, tai gali ir įjungti kamerą arba mikrofoną ir klausytis ir matyti, kas aplinkų. Nes aš abejo, ar kas nors iš vartotojų perskaitė visas sąlygas tik to vartojimo. Nes na, mes nemėgstam instrukcijų skaityti, jeigu ją įsiaiškinam. Taip, jau geriausia, kaip sakoma, krauju būna parašytos tos saugumo taisyklės, tai čia turbūt metaforiškai šitam reikalui galioja. Kalbant apskritai apie tokių programų, panašių praktikų, na, kaip grėsmių suvokimą. Dabar mes kalbam apie valstybės tarnautojus, kariškius ir taip toliau. Ar matot ilguoju laikotarpiu tokias grėsmės valdomas visoje visuomenėje, sakykime, na, uždraudimą tokių programėlių naudojimo šalies mastu, Europos Sąjungos mastu ir taip toliau? Kiekviena valstybė gina savo interesą, tai mes neprivalome klai daryti, nes taip kiti kažkas tai padarė, kaip pas mus madinga pasakyti, nes taip estai padarė arba nes taip lenkai padarė. Tai yra nesąmonė, mes turime galvoti savo galvą, jeigu mums tai sukelia, mūsų valstybė, mūsų šeimai, mūsų namams tai sukelia grėsmę, mes privalom veikti. Tai matytumėt prasme? Be abejo, jeigu tai sukelia grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui, be abejo, kad mes ir privalome imtis vienašališkų veiksmų, o nelaukti, kol kada mums pirštų, bet žiūrėk, va čia tau kenkia, tai kažką tai padarykit. Ok, keliaukim prie karo klausimų. Bachmute dabar pranešam apie 4500 civilių esančių, ten vykstant intensyviems ganėtinai karo veiksmams, rusams stumintis į priekį galimai šiek tiek. Kaip tos civilius apsaugoti tokiom sąlygom? Kiek tai įmanoma konkrečiai toje vietoje? Praktiškai neįmanoma. Bet tu privalai kažką tai vis tiek daryti. Bet tie civiliai atima resursus ukrainiečių, atima karius, atima tą patį maistą, atima dėmesį. Tu negali veikti taip, kad tu galėtum. Iš principo, tie civiliai yra kliūtis, milžiniška kliūtis ukrainiečiam gintis. Ir toks netgi pasilikimas tų civilių, aš manau, tai yra labai betikslis, labai savanaudiškas, jeigu galima apskritai pasakyti, kad tu lieki viduryje karo zonos ir čia tau nauda kažkokia tai. Ir labai toks neatsakingas dalykas, nes jeigu jie sako, aš čia visą gyvenimą gyvenau, aš šiandien ir numirsiu. Taip, tu numirsi, bet per tave ir kiti gali numirti. Arba sako, aš neturiu kur važiuoti.
Žmogau, tu visą laiką turi kur nuvažiuoti, tu visą laiką turi pasirinkimą. Todėl tokie dalykai, kad lieka virš 4000 civilių gyventojų, Ukrainos piliečių, ir Ukraina vis tiek privalo jais rūpintis, tai labai labai neatsakingas žingsnis iš tų civilių pusės. Šiuo metu jau vykstantiem karo veiksmam, kiek turi šansų būdų pabėgti tie žmonės iš ten, pasitraukti? Nu, šansų tai yra, visą laiką yra šansų kažkokie, taip nors ir nedaug. Netgi metant monetą, tai arba vieną pusę, arba kitą pusę iškris. Tai aš manau, šiuo atveju tai jiems šansų pasitraukti yra, jeigu paprašys vėlgi Ukrainos kariuomenės kažkiek tai padėti, bet jie vėlgi kariai rizikos dėl neatsakingų piliečių. Dėl savanaudiškų, egoistiškų, nelabai protingų piliečių. Tai aš manau, dabar galbūt jiems ir geriau tiesiog kažkur tai Rusiją ir pasėdėti ir bandyti išgyventi tą laikotarpį, nes jie trukdo koviniams veiksmams. Jie save stato į pavojų ir daugiau rizikuoja Ukrainos kariai, nes Rusai tai jų tikrai nerizikuos. Ar jie patys turėjo galvoti apie traukimąsi anksčiau, ar turėjo būti organizuojamas na, kažkoks tai kolektyvinis pasitraukimas, patraukimas civilių iš tų karo zonų? Kiek iš viešų šaltinių esu matęs, tai tas pasitraukimas iš karo zonos būdavo organizuojamas. Tai buvo išvežami, buvo ieškomi žmonės, buvo netgi įkalbinėjami išvažiuoti, kad juos tenai Rusai neįžudytų. Tai be abejo, tai kažkokia tai banga evakuacinė yra, tačiau jeigu tie, kas lyko, na, tie jau lyko, tu nebegali rizikuoti didesnių kiekių žmonių dėl to, kad vienas atsisako evakuotis į saugią vietą. Apie Vagnerio kovotojus Bachmute pranešama, ką jie ten duoda, kodėl galėjo būti nusiusti. Tai Bachmute tai ką? Tai Vagneris visų pirma, Vagnerio grupuotė tai yra žmonės be apskaitos. Tai yra mėsa be apskaitos. Kiek apie patyrusius, tai praneša pastebimus Vagnerio kovotojus Ukrainos kariuomenė. Nu, nežinau, patyrės, kas sprendžiama, bet yra toks pranešimas. Tai patirtis yra tokia, jeigu tu sėdėjai kalėjimi už kažkokias nusikaltimus, niekada nieko bendra su kariuomenė neturėjai, tada pabėgai iš kalėjimo į stojį teroristinį grupuotę ir tada prasideda tavo patirtis, jeigu tu išgyvenai kelias dienas po ugnimi, nieko nemokėdamas mūšį laukia, tai tie patyrė, aš manau, tai tie, kurie išgyveno ir kažką tai dabar gali daryti ir vietoj to, kad patys eiti pirmieji mūšį siunčia naujosius Wagner grupuotės į priekį, kad juos ištaškytų. Kas priklauso nuo to, kaip reikalai baigsis Bachmute dabar? Iš principo, jeigu tai bendram kontekste, tai didelio perversmo nepadarys. Čia daugiau būtų galbūt tokia psichologinė persvara. Rusams tai Rusai jau kelis mėnesius bando Bachmutą paimti, bet kažkaip tai nelabai išeina jiems. Tai vis dėlto ukrainiečiams atiduoti Bachmutą irgi tiek daug resursų ir žmonių aukų pareikalavęs miestas. Ir tu atiduodi, tai reiškia, ukrainiečiams Bachmutas yra šiek tiek daugiau negu tiesiog miestelis, per kurį eina keliai, per kurį galima vykdyti logistiką, bet būkėm turtingi ir teisingi. Ir dabar per Bachmutą logistikos vykdyti neįmanoma, nes tenai vyksta mūšiai jau keli mėnesiai. Todėl kalbėti, kad Bachmutas yra svarbus taškas, per kurią eina logistika, ne, ten nelabai gali eiti logistikas, šiuo metu ir kelis mėnesius negali eiti. Tačiau Bachmutas yra svarbus tuo, kad labai didelį kiekį Rusijos kariuomenės karių ir teroristų Wagner atitraukia iš kitų pusių. Ir Rusai negali kitoj pusėj panaudoti jos, pavyzdžiui, šiauriau ar piečiau ar dar kažkur tai tam, kad pralaužti ukrainiečių gynybą. Tai Bachmutas yra tokia kaip trauka, kaip musgaudė, kurie suskrenda musės ir iš tena negali išskristi. Vat Rusai, vat kaip tos musės atskrenda prie jos ir negali išskristi tam, kad kažkur tai kitur neapkrėsti maisto. Dar vienas dalykas, Rusai čia skundžiasi, kad dronais jau yra puolama jų teritorija, tai viena vertus galima netikėti, kita vertus pasidžiaugti, ką rinktumėtis šitoje vietoje. Kiek tikėtina, kad tai vyksta? Aš manau, kad taip ir turi būti, jeigu vagys atėjo arba žudikas ateina į mano namus, tai kodėl aš negaliu ateiti į jo namus? Seniai tai prekė daryti ir aš manau, seniai ukrainiečiai tai daro, tik Rusai to neprisipažino, nes tai yra pavojinga Rusijos visuomenė žinoti, kad ukrainiečiai jau kovoja ir Rusijos teritorijoje. Tai, kad ten dega kažkas, tai tikrai mes galime, aišku, ironiškai arba sarkastiškai pasakyti, ne vietą užsirūkę, bet na ne. Jeigu mano valstybė puola, aš eisiu sprogdinti amunicijos sandėlius, aš eisiu sprogdinti amunicijos gamyklos toj valstybės teritorijai. Jeigu ateina okupantas į mano namus, bando išprivartauti ir išprivartauja mano šeimą,
man tikrai niekas nedraužė perėti sieną ir ištaškyti anos pusės taikinius. Todėl aš manau, tai visai normalus dalykas ir taip ir turi būti. Kokie dabar asmeniai taikiniai Ukrainos Rusijos teritorijoje yra, galėtų būti? Reik pažiūrėti tai, kas yra skausmingiausia Ukrainai. Tai yra raketos, tai yra amunicijos sandėliai. Tai aš manau, sandėliai be abejo taip, aerodromai taip, bet jie ir taip sprogsta. Tačiau dabar atėjo laikas sprogti gamykloms. Tos, kurios gamina sviedinius, nes Rusija jau ištaškė didelį kiekį savo amunicijos, ypač raketų. Aišku, visų raketų gamyklų neišsprogdinsi, bet reikia pažiūrėti, kokios yra raketos esminės dalis. Tai yra navigacinės sistemos, jos tikrai ilgai gaminamos ir tikrai ten reikalingi ypatingi specializuoti žmonės, kurie turi šiek tiek didesnį intelektą, negu drožti kažkokį tai ten detalę. Tai jų pašalinimas fizinės, tai yra sunaikinimas tos laboratorijos, kur renkame navigacinį įrangą. Kitas svarbus dalykas yra varikliai raketų, kur irgi pakankamai tikslus turi būti. Tai va, variklių raketų gamyklos sunaikinimas, konstruktorių eliminavimas fizinis. Aš manau, va, tai yra pagrindiniai dalykai. Na ir be abejo, tai yra skatinimas pilietinių neramumų pačioj Rusijoje. Tai yra tokio grėsmių sudarimas, kada paprasti piliečiai rusai gali daugiau pamatyti. Nes jeigu kūro bazės susprogdinimas atrodo šiaip savo dalykas, nors ir grėsmingai, bet esmė, kaip jis atrodo. Tai yra žmonės, kurie važiuoja pro šalį, mato, kad jie gyvena valstybėje, kuri liepsnoja iš visur. Nors ta gamyka arba degalinė ir atrodo strategiškai nesvarbi, bet esmė, kokią įtaką jinai padaro į Rusijos piliečių savimonį. Ir kuo greičiau rusai pakryks, kuo greičiau jie pradės kelti pilietinius neramumus, to geriau. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime netrukus. Nuo karo aktualijų ir kiek globalesnių keliausime prie vietinių. Pas prezidentą įsiprašė pienininkai. Šiandien prezidentūros komentaras po to susitikimo visiškai netrukus. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.